Būkit geri, šiandien, prieš pradant šventę, nu, sikabinam visi rankomis, dabar. Tai pati gražiausia, pati šilčiausia akimirka, nes tikrai pajauskit šilumą žmogaus, kuris šalia stovi. Paspauskit ranką palinkėdami tikrai gerovės, meilės santarvės. Nes tikrai viskas, manau, bus puiku, kai mes esam vieningi. O dabar aš leisiu sau pagarsinti, aš manau, tikrai šią šventinę dieną, pradedam šią šventinę savaitę, pagarsinsiu tris datas. Pirmiausia, 460 metų Meškuičių miesteliui, tai paplokim žinai valiau. Toliau švesime Švento Stanislovo bažnyčios 120 metų. Ir pirmųjų kultūros namų 70 metį. Taip kaip minėjau prieš tai, truputėlį pakeiskim scenarijų, pakalbėjom su gerbiamu klebonu. Turim dar truputėlį laiko iki 7, jis labai kviečia visus aplankyti va dabar parodą bažnyčioje. Iš bažnyčios parodos keliaujame į parodą kultūros centre ir kylam į antrą aukštą į filmų peržiūrą su gerbiamu Rimtautu Gendviliu, kuris mane gražiai filmuoja. Ačiū. Ką norėjau pateikti šios parodos metu? Iš tikrųjų, tą, ko mes beveik nebematėm, netgi ir vėlesnė karta, kuri galbūt jau esate ir pamiršusi. Pagarba buvo visų pirma bažnyčios statytojui Kazimierui Gaudiešiui, kurio rūpėšiu pastatyta ši mūrinė bažnyčia. Šitie eksponatai minintis yra dar medinė bažnyčia, kur buvo prieš tą mūrinę, tai reiškia daugiau kaip prieš 120 metų. Ir iš karto pirmosios status, viskas, kas buvo, yra, buvo suslapstyta bažnyčios palėpėje, kažkur tai užkariuose, už altoriaus užkišta viską, ką per tos du metus teko išrankyti, išrinkti ir parinkti. Taip pat kažkas buvo dar ir parapijos archyve. Taip pat yra atradau Meškuičių miestelio planą, kuri datuojama 1848 metai sudarytas planas. Ir kampe nedidelis šriftukų matosi raudonam kontūre pažymėta senoji medinė bažnyčia. Žemės suvažiavosi su grafo Zubovo žemėmis Meškuičiai. Rūpeikio tokio kaimo dar atrodo liktais gal ir nebuvo, nežinau. Aš labai noriu dėkoti mūsų Rimtautui, pačioj pradžioj, vien už tą, paskui pabaigoj pasakysim, iš vis už ką, bet kad šitas žmogus nepavargsta būti kartu su mumis. Jo visur pilna. Mūsų šventės Rimtautas čia. Bažnyčioje šventės Rimtautas ten. Naisiuose, o kiek Rimtauta yra Naisiuose daugybė. Ir ačiū tau labai, kad tu, ką tu darai, tu viską sistemini dedi ir liks tau, tavo vaikam, tavo pronukėm. Ir aš tikrai žinau, kad liks ir mūsų šitam Meškuičių Naisių kraštui. Ačiū tau, tikrai Rimtautai dėkojam, tau linkim stiprybės, o paskui pabaigoj dar pasišnekėsim. Tai dabar taip. Tai labai taip, labas vakaras, visiems žiūriu taip tyrite kažko, suprantu, kad turbūt vėl turiu pradėti kažką sakyti, kad turi vykti pradžia. Tęsiame švenčių maratoną, kurį pradėjome vakar, labai labai smagu iš tikrųjų. Vakar pažiūrėjus filmus Rimtauto, šiandien žiūrėsim tą gerbimo Algirdo filmus, bet aš noriu, kad jis pats atsistotų ir papasakotų, iš ko padarė fotografijų parodą apačioje, kurią jūs matėt, kas dar nematėt, pasižiūrėkit. Nes tai nuostabios nuotraukos. Na, o po to jau tada jūsų ten visa informacija, jūs ją pateiksit, kaip ją pateiksit, mes labai džiaugsimės. Tai pasitinka mūsų gerbiamiausia Algirdą. Na, parodą turbūt visi matėte. Tai ką norėčiau atsiprašyti, kad tu tose nuotraukose, na, ne visi matyti. Reikalas yra tas, iš tikrųjų buvo nuotraukų daug daugiau, bet per tą saugojimą, per tą dėliojimą, nebuvimą, kur padėti, kai kurios taip pasigadino, kad jau nebebuvo galima šių taip jau nieko doro padaryti. O ką jau buvo galima, tai ačiū Dievui dar vaikai yra tie, tokie vadinasi, photoshopas, jeigu kas nors girdėjo tokį žodį, tai iš tie nuotraukų remontavimo tokia programėlė.
Na tai va, ir kas jau pavyko, pabandžiau padaryti. Daugiausiai tai norėjusi sudėti iš kitą. Na, matytumėm, mes tokie buvom, juk tai buvo ir 70-kilinti, 80-kilinti, ten paskui 99 metai, ten tas buvo, kai mes visi buvom jauni ir gražus. Dabar tik tai tie, kas vat gražus. Na, vat, o kaip ten... Kaip ten tas nuotraukos atrodo, tu be abejo, ne, juk ne man kalbėti, tai jums patiems, kas patiko, tą pažiūrėjot, kas nepatiko, tą praėjot, pro šalį pasižiūrėti. Va, tai apie nuotraukos maždaug tiek, kad kilo ta mintis, reiškia, jas parodyti, tai kada prašėme, nes kad jau tik kitų tai filmukų parodyti, kaipgi mes ten tada gyvenam. Tai tada... Ir pamaniau, kad nukus filmuką pamatysim, bet kai juk filmuką su nuotrauka niekada negali pasakyti, kad tas tinka, tas netinka. Turi ir vienas, ir kitas būtų. Nu, prie nuotraukos priejai gali stovėti ir žiūrėti, kiek nori. Nepatiko, nuėjai iš šono į kitą žiūrėti. Žodžiu, pasirenki, kas geriausia, tai pasižiūri. Kinegi jau čia dabar jau niekaip kitaip nebus. Bėgs viskas iš eilės, nori, nenori žiūrėti, kaip tau. Va, nu tai ačiū Dievui tik tai tiek, kad jie dabar kinus, tai kaip jau darom, tai stengiamės daryti tokius netiek jau labai ilgus, kad nenusibostų ilgai žiūrėti, tai kai jie greitai prabėga, tai paskui nebenusibosta. Bet o dabar, reiškia, filmukai visi bus maždaug taip, kai kurie yra tokie labai trumpučiai, minutė su diskučiuka, tai ten netgi sakyčiau ne filmukas. O tik tai iš filmo tokia ištraukėlė. Juk yra dar filmų medžiagos, kur, kaip tai sakau, medžiagos reiškia tas, nufilmuotas, bet dar filmai nepadaryti. Tai, bet iš jų vieną tokį norėjau filmuką, gabalėlį tokį parodyti, moterų ansamblės toks buvo, kai kurios čia dar, matau, yra dar iš ansamblietės. Tai galėsit pasižiūrėti, reiškia, kaip jūs atrodot, kai buvot ne tik gražias, bet dar ir jaunas. Gerai atrodo, kad palinkėt, su gerai palėsim. Na, tai dabar jūs... Aš tik galvoju, kad Algirdai šiandien šitoj šventėj yra ir kartu jum labai gražūs vaikai, kaip mes kalbėjom. Pirmiausia, buvo garbė pristatyti mums šiandien jūs, bet kartu mūsų bendruomenės pirmininkė turi atsivedusi ir labai gražius du vaikiukus ir aišku, labai norėtumėm, kad Danutė papasakotų. Ir tada toliau ponui Algirdui perduosime estafetę. Gerai? Labas vakaras, dėkas tai visiems ir labai džiaugiuosi, kad ponas Algirdas kalbėjo pirmas. Jis tiek viską pasakė, ką reikėjo man pasakyti, kad mūsų filmas tai nebus kažkoks meninis filmas ir rodymi meškuičiai valandos. Tai yra trumpas filmas, kad jums nenusibostų. Idėja gimusi mano galvoj buvo šiek tiek kitokia. Bet, kaip jau gavosi taip, filmą sukurti, jį pagaminti ir įdėti į laikmeną, mums padėjo korespondentas, žurnalistas irgi Ripinskis, taip, tai gal jam paplokim, jo čia nėra šiandien. Ir filmo du pagrindiniai herojai, tai yra Adrija ir Lukas, tai yra vaikučiai, kaip ir mes visi, ir aš žinau, kad šiemet meškuičiai nuo savo paminėjimo yra švenčia 460 metų. O kas vyko tose meškuičiuose? Kokia jų istorija? Istorija ne ta, kuri prieš metus, prieš 10, bet istorija prieš tuos šimtus metų. Kas čia vyko? Ta istorija yra surašyta. Ir vaikai įsivaizduoja, ėjo meškuičiuose ir rado parašytą tą istoriją. Jie skaitė. Gerą žiūrėjimą. Pradžioje, jūs paklausykite istorijos žodinės. Kokie yra dabartiniai meškuičiai? Prašau, vaikučiai. Istorijos knyga atvertus ir skaitant jie sparčiai. Miestelis prie plento, išaugęs gausiai. Meškuičiai vadinas. Kokių įžymybių čia galima rasti? Dabar pabandysime padėti jums suprasti. Žmonių čia gyvena, nei daug, nei mažai. Kokie keli šimtai, o iš tikrųjų 1144. Turi meškuičiai miestelio teisės, iš kaimo ribų jau išaugo senai. Ligoninė turi, ten gydomės mes, dantukai išgręžti,
akutės tvarkoja, širdutės tuksena, skiepukai visi, gydytojai malonus, gydo apylinkę visą. Net kūdikis gimė, mažytė mergaitė, naisių vasarą serialas ir čia nusitaikė. Bažnyčia gražuolė, puikuojas visiems, per amžius jis stovi ir dar ilgai stovės. Valdžiai įsikūrus dviaukščiam baltam pastate, seniūnė su komanda čia nuolat greta. Prekybinis tinklas išvystytas gausiai, ko nori, maisto, ūkinių, gėlių ar kitokių prekių čia gausi. Kavinė nekarta kurta per tvarkytą, bet šiuo metu ji yra uždaryta. Jei užsimti kuo nors nolis. Kultūros centras irgi stovi. Ten muzika groja ir kojos kilnojas, ir jaunas, ir senas, kas sugeba rodo. Saviems pasirodo, kitur išvažiuoja. Ir paštas čia stovi, namelis nemenkas, šiek tiek aptrupėjęs, bet paslaukas teikia. Ir ko daugiau reikia? Pieninės baltutis pastatas jau nebedirba, mat karvučių mūsų meškuičiasi nebedaug belikė. Kas čia klega ir bėgioja, ir rankutėmis mojoja, ogi meškuičių mažieji, darželinukai šaunieji. Ir pagaliau namai, iš kurių mes atkeliavom, didžioji miestelio pašmena, meškuičių gimnazija šaunioji, mokinių beveik 200, net 30 mokytojų dirba, klasių kabinetų nemažai ir kompiuterijose stovi. Mokslų pasiekimai, įdomus renginiai, sportiniai rezultatai, štai ko mes garsus gimnazijos mokiniai. Dar pakalbėti ir apie malūną seną noris. Gaila, kad jis nebyliai stovi. Į kelią žiūri ir sparnais nemoja mums visiems. Nepaminėjom dar ir serviso, ir lentpjūvių kelių, ir ūkininkų viso būrio, tautodailininkai darbštuoliai ir dar visi kiti šaunuoliai. Didžiuojamės, kad gimėm čia, kad čia namai gimtieji ir kur gyvenime bebūtume. Pažadame lankyti tave meškuičių, tu brangus miestelį. Tai ne jūs. Ačiū jums. Dar jeigu galima sekundę, mes kažkaip taip su Algirdu kaip tylantlapėjai. Jau palauk, nėra meškuičiam, paskambinom, pasakėm, kad turim šitiek jubiliejų, jūs labai reikalingas ir jam rinktis nebuvo kaip, nes mes pasakėm, žinom, kad jūs 23 užsijėmės, tai 24 pas mumis. Tai, mielas Algirdai, kad jūs pasidavėt mūsų prašymui taip lengvai, taip greitai, kai bulvės nusikasų pažadu maišą atvešo, o šiandien nuo mūsų visų kaip padėka priimkit mūsų meškuičių šeimininkės keptą sūrį. Ir ačiū jums labai labai, ačiū labai stiprybės ir ačiū žmonai labiausiai, kad padėjai reguliuoti kokias programas čia viską, kad niekad neužmirštų. Stiprybės ir greito pasimatymo, lauksim visų šeštadienį. Tikrai labai ačiū visiems, nu kažkas nuo savaus mūsų šitie. Gerai, taip.
kiekvieno švenčiam jubiliejų. Thank you.
Nes įvestusius, nes dievulį paprašyt, kad būtų dangus toks geras. Ir skaidrus iš viesus, nes vėja jums nebuvo didelė. Kažkas nuo savo buvo. Ačiū jums labai. Žinai, Europos sveikia vadovų. Mes tikrai labai dėkingi šitiems žmonėm, o dabar pamažu kviečiam, jau operos solistai laukia mūsų, o dar svečiai norės pirmiausia pasveikinti, tai išlydėdami parašiutininkus dar kartelį, ačiū! Šitą žemę man likimas dovanojo. Pilka dangų, sniego sodus ir pilis, jį glebais raudonais rudenį liepsnoja. Jie atvėrus, kiekvienam plačiai duris. Man jos grožio, kiek yra, tiek ir pakanka. Jos kalba mane užbūrė amžinai. Ir tegu jie visos negandas aplenkia. Mano žemė man vieninteliai namai. Labas vakaras, brangus meškutiečiai. Labas vakaras, svečiai. Šiandien čia, dabar, susirinkome ypatingoje dienoje. Minėsime mums visiems svarbias datas, juoksime, kalbėsime, sveikinsimės, dalinsimės prisiminimais. Mūsų šventė ypatinga, nes Meškuičių miesteliui 460 metų. Švento Stanislovo bažnyčiai 120 metų. O pirmiesiams kultūros namams net 70 metų. Tad dabar skelbime šventės pradžią. O dabar sveikinimo žodį kviečiu tarti Lietuvos Respublikos Seimo narį Vitalijų Gailių. Ir už išmintį ir už didelius darbus Meškuičių kraštui nuoširdų ačiū tariu seniorų klubui Pasagėlę. Linkiu, kad niekada nenutrūktų kūrybinių idėjų naujiems darbams ir iššūkiams ir drąsiausiams siekiams įgyvendinti. Kviečiu seniorų klubo lyderis. Ir spaustuvės dažais kvepinti profesoriaus Mažylio atrastą Vokietijoje nutarimo vieną iš egzempliorių. Dėkodamas už jūsų pilietiškumą ir jūsų energiją norėčiau teikti jums ir perduokit jaunimui, meškutiečiam tą energiją, tą meilę gimtam kraštui, kurią jūs nuolat demonstruojat. Aš noriu pasakyti, kad Seimo narys gal žmogų žino, kiek mes čia visi darom, bet seniorai, jie visą vasarą mūsų Meškuičių parką šienauja nemokamai, norito ravi tvarka, tai užtat Seimo narys ir klausi kelis kartus, kaip seniniais jūs tvarkot? Sakiau seniorų dėka, ačiū jums. Ačiū seniūnė už pagalbą, o mano rankose turbūt brangiausia kiekvienam iš mūsų. Jolab, kad prieš keletą dienų mes minėjom 30 metų Lietuvai labai svarbios sukakties, tai pirmo mitingo, kuris iš esmės buvo esminis lūžis. Esminis lūžis siekiant nepriklausomybę. Tai vėliavą norėčiau įteikti patriotiškiausiam. Vieniem iš patriotiškiausių iš meškutiečių. Nes vardas iš dviejų, tai Daliai Ulinskieniai ir Leonui Ulinskui.
Kol Seimo narys įteiks garbingiausią Lietuvos trispalvę Dalijai ir Leonui, tikrai norim padėkoti. Dalija, nepabėk! Dalija, palauk! Tai leisk visiems pasidžiaugti tavim ir pasakyti. Už meilės skulptūros Mildos ant kalno Dalijos ir Leono dėka yra širdelės. Ir šiandien besituokiančios poros važiuokit, ateikit, užlipkit ir pakabinkit ten ar meilės kaspinėlį, ar ištikimybės pinelę. Čia Dalijos ir Leono Ulinskų dovana meškuičiam 460 metų jubilėjus proga. Lietuvos šimtmečiui ačiū Dalija tau, jums tik sveikatos ir kad dievulis tik ir toliau jums leistų čia būti. Ačiū. Esu labai maža, už tai noriu trupučiuką pakeitimų. Aš galiu pasakyti, čia yra seniorų klubo. Galiu, negaliu niekaip nepaminėti Pranutės. Ir žinokit, Rupeikių gatvė. Čia irgi esat prisidėję jūs. Ne, taip, Loreto, taip. Kadangi, kai rinko Meškinui, liko ten tų pinigų ir mes ten parkėm. Čia žinokit, Rupeikių gatvės lygiai taip pat. Ačiū labai. Ypatingos šventės proga buvo organizuotas jubiliejinio logotipo konkursas, kuriame dalyvavo Meškuičių gimnazijos moksleiviai. Kviečiu Lietuvos Respublikos Seimo narį Arūną Gumuliauską padėkoti dalyviams ir paskelbti nugalėtoją. O kad Seimo nariai būtų greičiau, aš pakviesiu ateiti logotipo kūrėjus. Margarita Piragytė, Dovydas Domarkas, Kevinas Kasiulis, Evelina Andrikaitytė, Arnas Stepanavičius, Justas Surgautas, Gerda Lisinskaitė, Gabrielė Mužiūtė, Roberta Kniuraitė, Matas Kaučiukas, Irmina Kviecytė, Regina Rimkutė ir Viktorija Levinskaitė. Pirmos vietos nugalėtoja. Iš tikrųjų, nesu meno specialistas, bet šis logotipas tikrai patraukė dėmesį savo logiką, savo gilią mintimi. Ir autorė šio logotipo iš tikrųjų nedidelėme piešinyje išdėstė Meškuičių miestelio esmę, šio jubilėjos esmę. Ir tikrai, jeigu dar nepagalvojo nugalėtoja, tikrai galėtų ateityje rinktis menininko kelią. Taigi sveikinu nugalėtoją Viktoriją Levinskaitę. Audringi aplodismentai! O kad mūsų vaikai taip aktyviai dalyvavo mūsų norė, kad mūsų meškuičiam reikia logotipo Lietuvos šimtmetis. Tie gražūs jubiliejai ir Viktorija tikrai atspindėjo savo logotipę viską, bet čia didelį darbą padarė mūsų šaunioji mokytoja Ieva Galkauskaitė Tenienė. Ievutė, jeigu tu čia, mes labai labai norim tau padėkoti. Ir su šiuo logotipu yra sukurtas žvakutės, kuriuos dovanojame gerbiamiems Seimo nariams. Prašome. Malonu, atvyksiu tarp dovanų gaunį. Tai pirmiausia, Kuršėnų kultūros centro Meškuičių filialo direktoriai Loretai Morkūniniai už įžeptas naujas idėjas, iniciatyvas, suburiant bendruomenę kultūriniai veiklai, asmeninę atsakomybę, profesionalumą ir miestelio garsinimą, kuriant Meškuičių kultūros 70-mečio šventę. Steponui Višnarauskui už begalinį darbštumą tvarkant, prižiūrint Meškuičių miestelio parką ir Meškuičių miestelio 460 metų jubilėjaus proga. Ar yra Steponas? Steponai, stiprybės, sveikatos ir toliau tavo to gerumo. Ačiū labai. Nepabėg, dar žiūrėk, kažką įdėjom žmonai parnešti. Broniai Poželieniai, už pagalbą ir nuolatinį rūpestį Meškuičių seniūnijos gyventojais, ilgametį ir profesionalų darbą, įdedant didelę savęs, dalelę savęs,
geranoriškumą ir supratimą, sukuriant gėrio ir vilties atmosferą bei Meškuičių miestelio 460 metų jubiliejaus proga. Audringesni aplodismentai! Ačiū, Bronelė! Ačiū labai! Na ir pabaigai tokia dovanėlė, kuri nėra pagal scenarijų. Aš pažįstu dvi baškienės. Viena jų, Rima, yra Seimo pirmininko pirmoji pavaduotoja, kuri jums perdoda kuo nuoširdžiausius linkėjimus ir jį skuba į gimtojį Šiaulių rajoną, visai iš kito Lietuvos galo. Pažįstu ir kitą baškienę, kuri yra šio miestelio seniūnė. Kas jas sieja? Na, sakyčiau, atominė energija. Reiškia, dar nemačiau tokių moterų, kurios tiesiog nevaikšto, bet skraido. Tačiau žinau, kad jūsų baškienė turi tam tikrą nuoskaudą. Ji neturi to, kad nesenai Seimo narys padovanojo vyrui. Todėl šitą klaidą aš norėčiau ištaisyti. Nes vyras gavo pernai, o aš labai jo irgi norėjau. Ačiū jau labai. Dukra irgi turi. Į mūsų šventę atvyko Šiaulių rajono savivaldybės mero pavaduotojas Algis Mačiulis. Kviečiame jį tarti sveikinimo žodį. Labas vakaras, mėly meškuitiečiai, gerbiami Seimo nariai, svečiai visi susirinkusiai, nuoširdžiai sveikinu jūs savo ir rajono mero Antano Bezaro vardu su įspūdinga švente, su miestelio 460-ųjų, bažnyčios 120-ųjų, kultūros centro 70-ųjų įkūrimo metinių proga. Ta proga tariu nuoširdų ačiū visų kartų atstovams, kurie įdėjote daug darbo, energijos, sveikatos, kad Šiaulių rajonas turėtų tokį nuostabų, sutvarkytą, gerai prižiūrimą miestelį. Norėčiau mūsų seniūnei, yra rajono seniūnų seniūnė dar, tą gražią progą įteikti šitą gėlę. Ačiū labai seniūnė ir sėkmės darbuose vedant visą bendruomenę į priekį. Ir kultūros centrui, mano buvusiems kolegams, norėtumėm įteikti šitą paveikslą. Ačiū labai. Geros šventės iki rytdienos. Ačiū. Ačiū Jums. Na ir dar vienas sveikinimo žodį norėčiau pakviesti Šiaulių rajono savivaldybės kultūros centro direktorę Jovitą Liubienę. Gerą vakarą. Žinot, taip kaip sunku yra klausytis kalbų, patikėkit, lygiai taip pat sunku, o gal dar netgi labiau jas ir sakyti. Ir ne todėl, kad nėra ką pasakyti, o todėl, kad taip yra neįmanoma sutalpinti viską, ką jums gerbiami meškuitiečiai ir svečiai nori pasakyti čia atvykusieji. Lygiai tokioje pat situacijoje esu ir aš. Ir todėl aš pradėsiu nuo skaičiaus 7. Pasauliniai kultūroje jis yra tobulumo, universalumo, išbaigtumo ir visako sėkmės pažymėta ženklas. Ir aš galvoju, kad būtent jūsų protėviai ir šiandien čia gyvenantys žmonės, jūs tai žinote. Nes jeigu skaitytumėt savo istoriją, prisimindami visas sukaktis, ar miestelio įkūrimo, ar parapijos įkūrimo, ar pirmosios bažnyčios pastatymo, ar dabartinės bažnyčios pastatymo, ar netgi malūno pastatymo,
ir net kultūros namų pirmųjų pastatymo, visi skaičiai yra susiję su septynetu. Turbūt todėl jūs meškuičiai ir esat. Visam rajone, manau, kad ir visoje Lietuvoje. Dar su vienu ženklu. Visų balto pavydo ženklu. Todėl, kad pas jūs viskas yra statoma pavyzdžio. Visiems sakoma, darykit kaip meškuičiuose. Dirbkit kaip meškuičių seniūnė. Dirbkit kaip kultūros darbuotojai meškuičiuose. Dirbkit kaip medicina. Pat kur čia dabar atsistojot. Ir taip toliau ir panašiai. Ačiū jums, mėlėji. Už didelį džiaugsmą, kad galim būti kartu, labai labai džiaugiuosi ir noriu paprašyti, kad atsistotų ir buvę kultūros darbuotojai, kurių, žinau, čia yra atvykusi su didelė meilė ir pačiais gražiausiais prisiminimais. Ir dabar čia dirbantis kultūros darbuotojai, mėla Loreta, mėla Rasa, mėlas Rolandai, mėla Daiva. Ir visų labai labai paprašysiu didelių audringų plojimų. Tai yra žmonės tobuliausiai atspindintis. Septyneto tobulumą, dieviškumo, kūrybos, džiaugsmo, galėjimo kalbėti ir susikalbėti. Suprasti, išklausyti, išgirsti ir sukurti ne tik nuostabę kasdienybę, bet ir nuostabę šventės. Taigi, linkėdama visam miesteliui, kad išskrendantis bendrai kitais metais sugrįžtų su dideliais kroviniais, būriais naujagimių, sveikindama bažnyčią, kad visi parapiečiai būtų tokie, kaip jūsų antrasis globėjas, šventas Baltramėjus, pasižymėjęs pačia didžiausia ištikimybė krikščionių bažnyčiai, nuo širdžiausiai sveikinu kultūros namus, kultūros centrą, kultūros filialą. Čia albumas pačioms gražiausioms akimirkoms, kurios buvo, yra ir bus. Čia obolių sūris ir raminanti arbata. Idėjams, poilsiai ir sėkmė. Ačiū, mėlėjai, kad esate. Ačiū jums. Šiandieną tradiciškai šventė prasidėjo sportinėmis varžybomis. Skelbsime nugalėtojus, kviečiu sporto trenerius apdovanojimams. Greitai. Jeigu galima, greičiau. Aš labai greitai. O, gerai. Nei aš sporto treneris, nei ką. Kad aš, manau, leisiu savo perskaityti buvusių varžybų. Nugalėtojus. Taip atvyko tinklinis. Pirma vieta. Nuo pirmos pradėkim, kodėlgi ne. Etatiniai. Linas Lileikis, Vilma Šimulionytė, Simonas Raštutis ir Valentas Milčius. Greitai tinklinio komanda. Greitai, greitai, greitai sportininkai. Pirmos vietos laimėtojai. Pavadinimas etatiniai, tai labai daug ką reiškia. Antrą vietą laimėjo Akmenės rajono Ventos komanda, kurią mes apdovanojame iš karto po laimėjimo, nes, na, į Ventą parvažiuoti jie panoro anksčiau. Toliau, trečia vieta, Meškuičių komanda, Lenkai. Kviečiame šią komandą. Kviečiam. Ar yra? Lenkų nėra. Yra vienas Lenkas. Toliau krepšinio komandų buvo be galo daug. Pirmą vietą laimėjo komanda Statyba. Vykintas Galkauskas, Žygimantas Klimas, Aivaras Zelba ir Vilius Tenys. Kviečiame laimėtojus. Antra vieta. Išvyko Venta Šarkai, Akmenės rajonas. Na va, vėl antra vieta. Greitai sportininkai. Toliau, trečia vieta, Naisių, tie geresni, Naisių komanda, greitai čia aplojam Naisiam. Toliau, Smiginio vyko varžybos. Smiginio pirmą vietą laimėjo Paulius Urmanas, surinko 220 taškų. Pauliau, esi? Paulius, nėra, o jeigu yra, tai atbėgs greitai. Antra vieta, Vitalijus Daukšas, 205 taškai. Vitalijau, greitai. Toliau, trečia vieta. Nu, kaip nebūtų keista, Rolandas ir Niulis. Toliau, virvės traukimas. Na, kaipgi meškučiai be virvės. Pirma vieta, gimnazijos pirmoji komanda.
virvės traukėjai, pasirodom čia. Greitai, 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 virvininkai. Antra vieta, Meškuičio miestelio rinktinė. Ai, nu gerai, jie sakė, turiu pasakyti pavadinimą. Mediniai akmenėliai. Čia turbūt kaip medinis bajeris. Antrai vietai atitenka arbūzai. Meškuičių miestelio rinktinė. Trečia vieta, gimnazijos antroji komanda. Kur trečia vieta? Greitai, greitai, greitai. Ačiū visiems sportininkams, šaunuoliai, kad jūs esat, perduodu žodį mūsų jaunimui. Viskas sportininkai apdovanoti, šventė prasidėjo, nugalėtojai taipogi apdovanoti. Laikas pradėti linksmintis. Tad dabar kviečiu pramoginės retro muzikos virtuozus ir šokėjus, kuriems padovanos nepakartojamas akimirkas. O koncertą veda jau visiems, manau, tikrai pažįstamas veidas, konferencija Sigita Stankevičiūtė. O buvo taip. Labą vakarą. Laimingai pasiekiau sceną, ačiū Dievai. Mielosios mėlyjeji, gerbėmėjai Seimo nariai, šaunieji meškučių šeimininkai, tai pirmiausia su ta triguba jūsų švente, trigubi sveikinimai, trigubi linkėjimai ir aš manau, kad visi artistai, kurie pasirodys šitoje scenoje, šiandien trigubai stengsis suteikti jums pačią geriausią šventinę nuotaiką. Kadangi ta šventė jūsų tokia ypatinga, negalėjome sugalvoti nieko geriau, kaip atvežti tokią subtilę, inteligentišką, aukščiausios muzikinės prabos programą. Ir tą programą, žinote, visuotinio triukšmo, muzikinio triukšmo laikais, kai groja ne žmonės, o kompiuteriai, galima pavadinti muzika be jokių e. Ir jūs to tikrai įsitikinsite. O, muzikantai jau scenoje, jie aplenkė mane, aš norėjau juos pakviesti į sceną, bet dabar tiesiog juos pristatysiu. Tai yra, nebijau to žodžio, geriausi Lietuvos muzikantai. Jaroslavas Cechanovičius, gitara, Lietuvos lengvosios muzikos guru. Geriausias Lietuvos džiazo pianistas, Povilas Jaraminas. Ir geriausias Lietuvos džiazo kontrabosininkas Eugenijus Kanevičius. Ką jau kalbėti apie dainininkus? Tai bus balsai, kuriuos italai vadina belkanto. Ir turbūt šį vakarą jiems priliktų ne visi italai. Kadangi mūsų ta programa tokia romantiška, mes klausysime ir tarpukario muzikos. Ir vėliau auksinės lietuvių kompozitorių kartos. Godas, godam, aš myliu tave. Saluda, saluda, mylėk tu mane. Thank you.
tavo užrakina žemėtas, užrakinama ir danguje. Ir tai galėtume sakyti toks bažnyčios slėpinys. Ir nesinorėtų liesti kokių nors dabar sunkesnios skaudesnių temų, bet mes tą puikiai žinome, kad jeigu ateiname iš pažinties, tai yra atrišamos, išrišamos nuodėmės, atrakinamos. Ir tai atrakinama ir danguje, ir tų nuodėmių nelieka. Taigi, naudokimės tą galimybę. 120 metų šitai švento Stanislovo vardo bažnyčiai ir mano vardas Stasys. Šis laikė galvoju, koks negražus vardas. Kol vieną kartą man išaiškino, ką ir kam aš daug įsireiškė. Stanislovas tai yra iš dviejų žodžių susidėjęs. Stan ir slavo. Tai reiškia valstybės arba krašto garbė. Taigi jūsų bažnyčia yra šito krašto sos valstybės garbė. Ir kodėl? Todėl, kad jūsų parapijoje yra du labai dideli dalykai. Kryžių kalnas, žinomas visame pasaulyje ir saulės mūšio vieta. Taip pat, bent jau Europoje, to meto valstybės labai puikiai žinojo, ką reiškia ta vieta, kur lietuviai parodė savo galę. Pasadarės tekstūrį, trečia šeima pasadarės iškeps tortus,
ketvirta šeima ambasadorė negali dalyvauti, tau reikia sakyti kalbą. Ir tu supranti, kad taip ir bus. Nes nu, viskas yra taip surikuota, sudėliuota. Šiandien ryte mėgojantis arbata tiesiog kaupiantis. Toksai, galvoju, ką čia reikia sakyti, visada jaudinasi žmogus. Ir va, nu, Dievas neatleido, gyvas liudijimas. Mėgojasi arbata ir girdžiu kažkur tai taip gailiai bliauna. Avis kaimynų paklydusi. Nu taip gailiai. Todėl klebone visus mūsų. Visų mūsų meškutiečių, visų mūsų parapijiečių, visos mūsų gyvosios bažnyčios vardu nuoširdus ačiū už tai, kad jūs gražinate, tvarkote ir saugote mūsų šitą šventovę. Už tai, kad jūs atidarėte archyvus ir juos čia paviešinote, visi galėsite jais pasidžiaugti ir pamatyti. Už tai, kad jūs pakėlėte šitos bažnyčios istorija yra įprasmina šitokioje gražioje linijoje. Ir jum, kaip mūsų parapijos ganytojai, noriu patikėti, kad mūsų parapijoje tų paklydusių avių būtų kuo mažiau. Ir jums štai čia gėlės, sūris, tortas, nu ir čia saldainiai, kad nebūtų viena matysa kalba, tokia. Čia saldainiai kaip ir iš užjūrų marių, vis gėlė iš Baltarusijos. Kortą neišmečiau, atiduodu mikrofoną. Juk ir pas ganytojas bažnyčioje turi būti
atsinaujinęs. Todėl Meškuičių seniūnija, Meškuičių gimnazija, Meškuičių lopšelis darželis, Meškuičių senjorų klubas dovanoja jums rūbą. Priimkit iš mūsų rankų ir likite sveikas. Dievo palaimos mums. Tai būkit pasveikinti taip gražiai, taip gausiai susirinkę į savo šventovės atlaidus, į savo šventovės nuostabų jubiliejų. Tikrai gražiai pasakė, reikia sveikinti, ar atrodo pagrindiniai jubiliejai vis tiek būna 100, 150, bet sykį jau turint galimybę švęsti 120, tai švęskit. Nes ką žin, kaip čia mums visiems iki to 150. Žino, dievo keliai, vietinės keliai, nežinomi. Ar turit kantrybės dar? Tai pradėkim gal. Koncerto pradžiai parinkom kruo ploštą nuostabios gražios religinės muzikos. Tad susikaupkim, atsipalaiduokim, apsimerkim, klausykim ir džiaugimės ne atlikėjais, bet nuostabi bažnyčios akustika. Nes apie tai matyt, Stanis, jūsų bažnyčios statytojas tikrai yra pagalvojęs. Panis Angelikus, Cezar, Ra. Pakylėti mane reikia.
labai sunku tą bylą įskaityt. Paimk mane, kaip neregį už rankos, paimk mane ir nieko nesakyk. Įvesk mane per lygumas, per kalnus, kur naktį miego mirlo debesį. Ir žvaigždės mes puošia tavo plaukus, sakau tau ačiū, kad šalia esi. Ar dėkojat? Ar kada nors dėkojat? Ar tik tai skundžiatės ateitį? Koks gyvenimas blogas, koks jis jums neteisingas? Bet pabandykit galvoti atvirkščiai. Pirma padėkokit, o su padėka ateis ir laimė kiekvieno iš jūsų gyvenimus. Čia receptas tikros maldos. Nėra maldos po vieną. Jeigu ir yra, tai jį dažniausiai suprantat, mintis nukeliauja į cepelinus, į kotletus ir į taip toliau.
Malda yra tada, kada mes meldžiamės būry. Kristus yra pasakęs, 2-3 mano vardu, tai aš ir ten esu. Tas pats ir su giesme. Jeigu gėdat kartu, jeigu jungiatės bendruomeniškai giesme, tai tada yra šlovinimas, tai tada yra malda. Ir vėl žodė šiandien, labai mes ir daugai susidavome, ar ne? Kas pasakė, palauk, sako, Nu, kažkas sako, aš laukiu tos dienos, kada per Tėvę mūsų neliks čia praėjimo. Kada žmonės susikips už rankų, kada žmonės suras kaimyną ir kaimyną sėdinti per tos 3 metrus. Kada jis paduos vienas kitam ranką ir jungsis į bendrą maldą. Gi lengviau melstis kartu, lengviau gėdoti kartu. Audronė, dėl tos dainos. Paimkim bendromeniškai darbą. Tu neskubėj, žmonės čia turi laiko, autobusas niekam nėra. Thank you.
Mielas Liudai, Lietuvos numylėtinė, mes jūs nuo triumfo arkos palaikom, sirgom, jūs labai mums brangus. Kad jūs čia, mes esam labai dėkingi mūsų seniūnijos ūkininkam, verslininkam, todėl kad ypatingos šiandien šventės mūsų bažnyčios jubiliejaus proga ieškojom, galvojom, ko reikėtų, kaip ir mūsų Kuršėnų kultūros centro direktorė Jovita Lubienė sako, gi mūsų Šiaulių rajonas turi numylėtinį, turim Liudą Mikalauską, kvieskit. Tai mes tikrai dėkosim Jovitai dar daug kartų už šią nuostabią akimirką pabūti šalia jūsų, pabūti šalia Audronės, kuri... Aš taip matosi, kad vienas kitą taip papildot, o mums visiems per kūną bėga širpuliukai. Kleboninė, nereikia, jūsų dovanotas gėlės, aš vis tiek griuviu dovanosiu, nes tikrai jis 100 kartų vertesnis. Būkit pasveikintas ir daug, daug gražių koncertų visai Lietuvai. Ačiū jums, kad jūs pas mus. Ačiū.